Sveiki, tamstos. Turim didelę siuntą šiandien iš Kinijos. 2 tiksliau. Bet iš ten pat, iš Gerbėsto. Šakės atėjo per savaitę. Užsakytas daiktas. Iš tikrųjų, ten jie turbūt patys šiek tiek išsidūrė, nes siuntimas buvo 11 eurų. Nes didelis daiktas yra. O įdėjo tokį iškart perėję, tai aišku bus kinietiška rozetė. Tai va, tai buvo 11 eurų siuntimas. Ir po to, kai jau nupirkau, to pačio daikto siuntimas pasidarė 60. Ir man ten pradėjo eiti, tai pradžiai vienas kodas, po to kitas kodas siuntimo. Žodžiu, panašu, kad nepavyko jiem išsiųsti, kaip jie planavo už tą kainą. Todėl paėmė kitą kompaniją. Tai va. Taigi dabar jau bus gerokai brangesnis daiktas. Jeigu pirksit, bet reikia pažiūrėti, gal vėl nukris kaina siuntimo. Va tokią dėžę turim. Kaip jau turbūt supratot, iLife firma čia yra ir čia yra siurblys. Robotas siurblys. Dar viena dėžė. Dėžių. O. Nu va, jau gražioji dėžė. Taip atrodo. Čia turėtų jisai ir siurbti, ir plauti, ir viską daryti. Žmona galės pulsiauti per dienas. Nereiks nei siurbti, nei nieko. Vietoj namų tvarkytojo. Taip. Turim instrukciją. Kiniečių kalba. Super. Viskas kinietiškai. Važiuojam toliau. Va, yra ir angliškai. Taip, čia greitas. Turbūt paleidimas. Čia kokia nors garantija turbūt kiniečių. Taip, pradėsim nuo komplektacijos. Gal išimam siurblį, bus lengviau. O, koks didelis. Iš tikrųjų sunkus, kokie turbūt 5 kg. Rimtas daiktas. Aha, visur yra plėvelė aplinkui. Sauginė ir viduje jau yra įdėtas va toks kartridžas sausam siurbimui. Ar ne, čia greičiausiai vandeniui bus, va, jo kranelis nupieštas. Ja, va čia įsipila vanduo. Čia plovimai bus, ok. Taip atrodo kita pusė. Mikrofibros šluostė valymui. Šepetėlis. Nu, žodžiu, panagrinėsim tai jaus. Taip, turim ir atsarginį dar vieną, kas yra labai faina. HEPA filtrai 2. Papildomas šepetėlis. Taip, pakrovimas. Turim štai tokią jungtį. Tai 24 voltų, pusė ampero. Netgi įdėtos baterijos į pultą. Taip, čia turim. Va tokį turim dar kartridžą, čia jau bus tikrai dulkiam, sausam valymui. Pultas. Va toks nedidelis, pum pum pum. Op, pultuką įsidėjom baterijas. Ten, viskas veikia, super duper.
taip, ir turim mūsų bazę. Čia įvažiuoja pasikrauti pats robotukas. O čia turbūt vieta pulčiukui. O taip, va. Kad nepasimestų labai gerai. Taip, na ir dar įeina šepetukas. Išsivalyti turbūt visam apačiai, kaip sakant, kaip prisirenka šiukšlių. Tai va, kol kas tiek. Bandom pasijunginėti ir jungsim pirmą kartą. Taigi, pratestavau kelias savaitės šį agregatą. Taigi, įspūdžiai, pliusai ir minusai. Iš esmės patiko daiktas, iš tikrųjų savo užsisakiau, tikrai naudosiu, tikrai vertas dėmesio dalykas, nes tikrai yra dirbantis ir savo darbą padarantis daiktas. Niuansiukai kokie. Jeigu pas jūs yra aukšti slenksčiai ir ypač yra slidi grindų danga, kaip laminatas nors, tai, na, 1,5 centimetro pas mane yra aukščio, slenkstis pakankamai nemažas, tai jisai užlipa, bet iš esmės užlipa, problema gali būti ne tame, kad per aukštas, o tame, kad slidus ir tie ratukai prasisuka šiek tiek. Sunkiai kabina, tiesiog. Tai, na, toksai niuansėlis, kaip sakant. Kas dar? Karts nuo karto, jeigu yra ilgi plaukai ant žemės, žmonos ar dar kažkieno, tai čia prisiveria. Tai reikia karts nuo karto čia tiesiog, kaip sakant, išvalyti rankiniu būdu. Tam yra šepetukas, išsivalo šiaip nesudėtingai, tokių problemų kažkokių daugiau nebuvo. Taip pat yra apie ratus. Jeigu namuose daug kabelių visokių, jos taip pat čia sėkmingai įtempia, ten visokius telefono pakrovėjus ir taip toliau. Ištraukti taip pat nesunku, bet iš esmės reikia nepalikinėti jų. Daugiau kažkaip tokių problemų kaip ir nebuvo. Valymo funkcija taip pat veikia, iš esmės. Grindys buvo šlapios, kiek ten jų išvalė, skudras irgi patamsėjo, na, tai reiškia kažką tai darė. Bet iš esmės nemanau, kad tai yra pats reikalingiausias daiktas, nes šiek tiek yra žaidimo, reikia čia vandenį pilti, ten žodžiu taip. Yra pliusų, yra minusų tame, bet aš tame daugiau turbūt, kad pirksiu tą variantą, kuris neturi to plovimo funkcijos, nes iš to naudos daug nematau. Vis tiek reikia pradžiai pravalyti ir taip toliau, o kadangi šitas daiktas dirba kiekvieną dieną, visas dulkes surenka, tai iš esmės tas plovimas netoks aktualus pasidaro. Išvalo pakankamai gerai, ypač jeigu dirba kasdieną, nes, nu, važinėja padrikai, būna kartais, kad kokį vieną kartą praleidžia kažkokią plotelį ir taip toliau, bet sekantį dieną, jeigu ten pravažiuos, tai problemos jokios nebus. Kilimą išsiurbi taip pat tikrai neblogai, iš tikrųjų iškart matosi, kad pravažiuota ir kad yra tvarka padaryta. Nei išvalo, tik tai yra, jeigu status kampas, tarkim, tai va toksai ruoželis, kaip sakant, matosi, va lieka. Ir per kelias dienas tenai va tam kamputį pačiam prisirenka dulkes. O iš esmės viską apvažiuoja tvarkingai ir netgi vat su tuo šepetuku, tarkim, vat, kad ir stovi spinta, kad ir atrodo iki pat apačios yra prisispaudusi, bet vis tiek šitie šniureliai įlenda po tenai ir netgi iš tenai iškrapšto visas dulkes ir taip toliau. Taigi, sakyčiau, čia yra dar netgi pliusas, ko pats nepasidarai su paprasta šluota. Taigi, reziumė, yra daiktas geras, tikrai rekomenduoju, galima pirkti, kaina dabar jau pakankamai prieinama yra, linką įdėsiu į apačią, galėsiu daugiau pasižiūrėti. Jeigu kyla klausimų, rašykite komentarus, stengsiuosi, kaip sakant, viską padėti ir atsakyti. Dėkui, kad žiūrėjot ir iki greito!